Tayloras. Nors po truputį atgauna sportinę formą, bet tai dar nėra tas krepšininkas, kuris buvo iki sunkios traumos. Pelno 16 į tašką. Vilniaus ryto atsakas. Hornsby prasiveržimas, geras perdamas Ekordui ir Švilpukas. Kartais nevaldo emocijų. Pataiko nuo baudų metimo linijos Martūras Ekordas. Martynas Ekordas, kažkodėl tie kailiniai mane taip suglumino. Suprask, nulupo vilkams kailį, taip suveria. Irgi, žinok, tik po kelių sekundžių mane te pasiekė šitą metaforą.